Labas, labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Šiandien pasakosiu jums kitą apie serijinį žudiką Lietuvos labai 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 garsų 21 amžiaus vieną iš garsiausių serijinių žudikų Lietuvoje. Mes tokių turėjom tikrai, tiksliai nepasakysiu kiek, bet tik tai kelis. Ir čia bus vienas iš jų, kuris yra vadinamas pakelių maniaku. Tai apie šitą bylą aš asmeniškai visiškai kaip keista nieko nesugirdėjus, gal dėl to, kad byla yra nutikus gana senai, 2000 metais buvo pati pradžia, po to tęsėsi taip pat dar 2001 metais, bet kažkaip nieko neteko girdėti, tiesiog turėjau domėtis viską nuo pat pradžių. Lietuvoje 2000 metais buvo pradėta rašyti, kad dingsta įvairios merginos, jaunos merginos, moksleivės dažniausiai, kai kurios iš jų buvo, jau turėjo savo darbas, laikraščiai iš vien rašė, žmonės buvo įbauginti, nes nieks nežinojo, kur tos merginos dingsta. Žudęs kelyje tarp Vilniaus ir Vievio pakelingas mašinas stabdžiusias merginas, šis žudikas buvo pramintas kiek vėliau pakelių maniaku, vien dėl to, kad jisai visą savo aukas sustodavo ir paimdavo transavimo metu. Kas tas buvo nusikaltėlis, tai pradėkime nuo jo vaikystės, pagaliau šiek tiek turėjo informacijos apie jį. Tai jo vardas buvo pilnas Kazys Jonaitis, jisai gimė 1943 metais, buvo lietuvis. Jo vaikystė buvo tragiška, labai tragiška. Jo šeima buvo taip pat didelė šeima, buvo net 7 vaikai iš viso. Ir jo tėtis buvo kažkoks, nežinau, labai blogas žmogus. Galbūt jis turėjo kažkokių ligų, galbūt ne, galbūt jis tiesiog buvo blogas žmogus, nežinau. Bet jisai teigiama, kad labai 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 stipriai mušė Kazį. Jo mama Kazio pačio atsiliepė, kad vaikas jisai nuolat kraujuodavo, net kaip jį muždavo, iki tiek stipriai muždavo. Pacituosiu vieną citatą, kurį būtent mama yra teigus. Tai buvo labiausiai tėvų nekenčiamas vaikas. Kai Kazys buvo mažas vaikas, tėvas tiek muždavo apynasriais, balnu, kumščiais, jo pilna jų troba būdavo kraujuotų skudurų. Tėvas tiesiog nekentė to vaiko. Tiksliai nežinom, kodėl jis jau taip nekentė ir kodėl jis liejo pyktį ant to vaiko taip stipriai, bet pati Kazio sesite jį, kad vyras nekentė visų berniokų kažkodėl. Prieš mergaitės kaip ir nelabai buvo smurtaujama, bet prieš pačius berniukus visus buvo smurtaujama, bet teigiama, kad prieš Kazį buvo ypač smurtaujama labiausiai. Mama šiuo metu, nežinau, ar negynė, vaiką, nėra labai tiksliai užsimenama. Taip pat Kazys yra baigęs vos 8 klases, po to jisai dirbo vairuotoju, jo intelektas kiek vėliau kaip buvo nustatytas, kad jis turėjo labai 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 žemą intelektų lygį. Ir jisai jau nuo pat jaunystės savo metų buvo prisidirbęs policijai net 3 kartus prieš visą tą pagrindinį nusikaltimą, apie kurį mes šiandien ir kalbėsim. Jisai buvo teistas 3 kartus. 2 kartus buvo teistas už visokias vagystės ir 1 kartais buvo teistas už nužudimą. Tai 1984 metais jisai nutikus nužudyti kitą žmogų dėl pinigų. Tuo metu dar buvo rubliai ir jam buvo sumokėta kažkur apie 8000 rublių, kad jisai nužudytų vieną vyrą. Jisai tą ir padarė, jisai nužudė tą vyrą, jisai įdėjo tą vyrą į bagažinę ir tada taip pat padegė, jau kaip tas vyras buvo negyvas. Bet policija greitai susekė, kas buvo tas žudikas ir jisai tada buvo patalpintas į kalėjimą. Ir jam iš viso buvo paskirta kalėti 15 metų. Bet galiausiai jisai 3 metais išbuvo kalėjime mažiau, nes 1997 metais jisai kreipėsi į prezidentą, kad jisai jau pasikeitė ir kad jisai išgėjo ir kad jisai visai kitas žmogus ir kad jisai norėtų išėti anksčiau laisvę. Jo visi šitie prašymai buvo palaiminti ir jisai išėjo laisvę 3 metais anksčiau. Aišku, jisai nepasikeitė nei kiek, nes mes žinosim, kad jisai vėliau tapo serijiniu žudiku. Tai jisai taip pat buvo vedęs net 3 kartus, iš pirmų 2 santuokų turėjo dukra suaugusi ir taip pat vieną berniuką, bet su jais jisai nepalaikė jokio artimo ryšio ir nebuvo jų gyvenime. Tai jo trečia žmona buvo ukrainietė, jos vardas buvo Galina Jonaitienė, jinai dirbo siuvėja, taip pat turėjo savo 2 vaikus iš pirmos santokos, nes jos pirmas vyras pasikorė, jinai tuomet augino vaikus viena ir jinai sutiko šitą vyrą, kaip jinai teigė, Kazį jinai sutiko, nes jinai pati transavo beje ir tas Kazys sustojo jai. Jis nuvežė jie ten, kur reikia. Vienur net buvo parašyta, kad jisai ją taip pat prieš ją norėjo panaudoti seksualinę prievartą.
Bet kiek vėliau pati jinai teigė, ta moteris, kad jinai vis dėlto nepatyrė šio jokios prievartos, jis jau ją pavyzdžių, kur reikėjo ir viskas. Ir kad po to jie pradėjo draugaut. Tada Kazys buvo uždarytas į kalėjimą ir galiausiai jie kalėjime, kol jisai tarnavo savo metus, jie būtų susituokė. Nors hello, čia raudona vėliava. Ar žemėje šito nėra daug vyrų, nežinau, kad jeigu žmogus eina į kalėjimą ir net dėl paprastų kažkokių nusikaltimų, dėl tokių blogų nusikaltimų ir vis tiek tu dar su juo nori praleisti savo gyvenimą ir tuoktis, nežinau, bet jie susituokė kalėjime, jie net nebuvo pažįstami apie metus laiko, kai jie jau susituokė. Tai Galina teigė, kad tas Kazys jisai buvo impotentas, kad jisai nieko nesugebėdavo lovai padaryti, nors kitur, kur buvo parašyta, kad pats Kazys galbūt tik su jie negalėjo nieko padaryti niekada, nes galbūt jinai jo nejaudino ar kas buvo, bet kad ta moteris teigė, kad jisai buvo impotentas, o jisai... kai buvo kiek vėliau policijos įsiaiškina, kad jis turėjo netgi apie 10 skirtingų meilužių, su kuriomis jisai kaip ir galėjo kažkokiais lovų santykiais susiminėti. Tai nežinau, kame čia buvo esmė, kad ar čia dėl to, kad čia buvo jo žmona ir jisai, nežinau, jinai jo netraukė ar kažkas, bet yra teigiama, kad jis kaip ir sugebėjo kažką atlikti lovos reikaluose ir nebuvo visiškas impotentas. Taip pat jau vienas iš pomėgių buvo kaupti begalybę šlamšto ir visokių daiktų ir šiukšlių, kurių net nereikia ir jie turėtų atsidurti konteinerį, bet Kazijui patiko labai juos kažkildyti ir jis turėjo tik garažą apverstą pilną visokių daiktų. Žinot, čia yra tokia liga, kaip lietuviškai dabar nežinau, bet hoarders, angliškai užsivadina, kai žmonės kaupia begalybę kažkokių daiktų ir jie negali tų daiktų niekaip išmesti, jie kaupia juos, kol galiausiai namai atsiduria tiesiog jau vos gali praeiti pro tuos namus, nes jau ten pilna visokių daiktų, kurie tikrai neturėtų būti namuose, tai nežinau, ar jis turėjo tą ligą, bet kaip policininkai teigė, kad tie namai buvo tiesiog labai užkrauti įvairių daiktų ir tokių daiktų, kurie turėtų atsidurti net ir konteineriuose. Beje, šitas jo daiktų kaupimas ir prives jį būtent prie policininkų. Tai pakalbėkim pirmiausiai apie jo aukas ir kas jo aukos buvo ir kada visi nusikaltimai prasidėjo ir kaip jisai patapo serijiniu žudiku Lietuvos. Pirma Kazio Jonaičio auka buvo 2000 metais, birželio 7 dieną, Gerda Šatraitytė. Jinai buvo jauna mergina, jinai buvo vos 20 metų, jinai buvo iš Jonavos, jinai tranzavo kelyje, kaip pats Jonaitis tiesiog važiavo, nes atminkit, tranzavo gal šiais laikais, ypač jau nesiežau, jiems atrodo, kad tranzavimas toks yra kažkoks keistas dalykas, bet tais laikais žmonės dažnai tranzavo, aš atsimenu, aš esu tranzavus, man atrodo, tik tai vieną kartą ir tai aš buvau su vaikinu ir tai aš buvau persigandus, nes aš sakiau, kad aš tikrai netranzuosiu. Sakiau, mes eisim 17, atsimenu, kilometrų ar 15 lygtais, bet tikrai netranzuosiu. Vienas žodžiu, čia sakė ta istorija, bet tais laikais buvo labai labai populiaru tranzuoti ir taip padarė dar senesniais laikais, nes žmonės neturėjo mašinų taip kaip dabar, mašinas beveik turi kiekviena šeima. Ar nebuvo tiek daug autobusų ar traukinių labai dažnai, kad jie važiuotų ir panašiai. Tai žmonės tranzuodavo ir čia buvo toks kaip ir įprastas dalykas. Aišku, merginos prisibijodavo tranzuot, bet jos tenkdavo susėstis į tokias mašinas, kur, pavyzdžiui, vyresni žmonės vairuodavo, arba senukų pura, arba senukas, arba senutė. Merginos tenkdavosi nesėsti į kažkokių jaunų vaikinų kompaniją, arba kai būna pilna beveik mašina. Todėl merginos kaip ir saugojosi. Žinau, kad visi vyresni žmonės man pritars ir sakys, kad ir jie tikrai yra, nors vieną kartą tranzavę savo gyvenime, tai tikrai. Tą dieną Vilniuje žemuosiuose Paneriuose netoli Vaduvos gatvės įsėdo į Jonaičio mašiną, būtent pati Gerda. Jinai tuo metu kaip ir nieko neįtarė, nes kadangi Kazys Jonaitis, jisai buvo jau pagyvenęs žmogus, jisai netrodė kažkoks pavojingas, nežinau, žmogus. Jinai įsėdo į priekinę sėdynę, jie pasikalbėjo, kur ją reikėtų nuvežti ir mašina pajudėjo toliau. Tai Kazys Jonaitis taip pat jisai vairavo Volkswagen Passat mašiną. Kai mašina pradėjo judėti, Kazys jisai turėjo tokį savo šlykštų planą, kad jisai duodavo merginom paskaityti tokį kaip ir laišką, ir tam laiške buvo parašyta šlykščiai, kad ar tu norėtum su manim atlikti kažkokius seksualinius reikalus. Nors atminkit, jisai buvo senas šlykštus ciedas, atsiprašant, ir dėl to merginos iškart pasimesdavo, jos pradėdavo skaityti, jos įsiskaitydavo į tą laišką, jos kažkaip
kaip ir nebuvo blaiviai mąstančios, nes turiu minėjus visą dėmesį teikti būtent laiško skaitimui, kai tada Kazys trenkdavo tiesiog aukom savo, dažniausiai su kirvuku per galvą. Tokiu būdu jis jas apsvaigindavo, dar šiek tiek pavažiuodavo, apsidarydavo ar nėra mašinų, sustodavo kelkraštyje, išsivesdavo auką iš savo mašinos, kas ir buvo šiuo metu, nusitemdavo gilinį miškus. Bus dabar čia grafiškų detalių. Tada šlykščiai seksualiniais būdais išnaudodavo tą merginą. Kartais teigiama, kad mergina būdavo jau besąmonės, kai jisai viską darydavo. Kartais teigiama, kad tam tikrus aukus dar buvo kaip ir gyvos. Ne tai, kad gyvos, bet buvo neapsvaigusios ir galėjo viską puikiai suprasti, kas vyksta. Bet jisai smarkiai, pavyzdžiui, šitą gerdą, jisai smarkiai tik tai su rankom ir su kojom ją sumušė, atlikus savo šlykščius dalykus. Ir tuomet ją užmušė, tada tiesiog įdėjo juodą didelį krepšį ir nutysi dar gilinį mišką ir paslėpė po šakom ir krūmais. Ir tiesiog jisai ją ten paliko, taip pat jisai paaugė jos daiktus, kas ir vėliau jį prives prie visų jau nusikaltimų pagavimų. Jisai paimdavo iš aukų rankinukus, makijažą, ką turėdavo, kad telefonus, juk viską, žiedus, ką nors, ką merginą turėdavo, jisai viską pavogdavo nuo jos, nusineždavo atgal į mašiną ir tuomet tiesiog išvažiuodavo lyg niekur nieko. Beje, tie daiktai, kuriuos jisai parveždavo į namus, jo žmona Galina, jinai žinojo apie tuos daiktus, bet kiek vėliau jinai teiks, kad jinai nežinojo, kad čia buvo nusikaltimo aukų kažkokie daiktai, jinai tiesiog galvojo, kad jisai kažkur tuos daiktus nupirko ir čia jai tie daiktai, nors policininkai teigia, kad čia nesąmonė, nes pavyzdžiui, ar makiažas, ar kažkas buvo tikrai, ar daiktai, ar akiniai, pavyzdžiui, nuo saulės, kad buvo nesenai mučiutė skirta, kokie galinai jau ir buvo tais laikais, bet kad čia yra kažkokių jaunų merginų daiktai, bet jinai teigia, kad jinai tikrai nežinojo ir nieko neįtarė savo vyru, kad jis galėtų užsiimt kažkokiais bent jau vagystėm kažkokiom, kad jinai tikrai juo negalėjo patikėti, kad jis kažką galėtų pavogti. Nors tai buvo kalėjime, hello, bet jinai teigia, kad jinai tikrai nežinojo nieko. Arba, kad jisai dar kažką šlykštesnio daro su merginom. Praėjo kuris laikas, tos merginos gerdos visi artimiai pradėjo ieškot, bet jos niekur negalėjo nieko surasti, nes jinai, kaip sakiau, buvo miške. Tėvai jos visur ieškojo, taip pat kai kurios šeimos net ir kreipsis ir į ekstrasensus, ir į policiją, ir visur, kur tai galės, bet niekas nepadėjo surasti kūnų merginų. Ir tiesiog dienos virto mėnesiais virto dar ilgesniais laikotarpiais ir kūnų niekas negalėjo atrasti. Pats Kazys beje džiaugiasi, kad niekas jau negali sugaut. Jisai buvo toks labai savim pasitikintis narcisistas, kuris galvojo, kad jisai tobulai sugalvojo visas savo planus ir niekas jau negali pagauti. Tai galiausiai jisai nusprendė, kad jisai nori kitos aukos merginos ir kad jisai vėl nori patirti šlykštų savo, nežinau, padarymą visą ir jisai vėl viską tą patį planavo padaryti ir kitai savo aukai. Visas scenarius vyko lygiai taip pat. Trauka buvo 2000 metais įvyko visas veiksmas Liepos 13 dieną, tai jai buvo, jos vardas buvo Kristina, jai buvo vos 17 metų. Šį kartą jisai vėl viską, kaip jau sakiau, darė tą patį, mergina transavo, jisai sustojo, jinai įsėdo. Ir tuomet jisai jai padavė tą vokelį, jinai pasimetė, jisai jai trenkė, jisai vėl išlikščiai išprievartavo, bet šį kartą. Šita mergina, jinai kaip ir apsimetė, kad jinai lyg, kad yra kaip ir apalpas, kol jisai nuvėjo iki mašinos pasiimt savo tam tikrų daiktų, tikriausiai jisai nuėjo pasiimt kažkių įrankių, su kuriais galėtų ją nužudyti, ar galbūt to juodo krepšio, ar kažko, kad jinai tuomet atsistojo ir jinai greitai pradėjo bėgti nuo mašinos tolyn. Ir kad yra teigiama, ta mergina teiks, kad jisai apvėjosi dar, bet jisai niekaip jos negalėjo pasivyti ir tai merginai pavyko pabėgti. Bus vienintelė mergina, kuri pabėgo nuo šito serijinio žudiko nasrų. Šita mergina, jinai niekam nepasakojo, kas jai nutiko ir kad tas vyras ją užpuolė, kai jinai nuėjo atlikti savo gamtinių reikalų ir kad jinai tiesiog niekam nepasakė ir praėjo kuris laikas, kol policija pati ją susirado ir tuomet jinai papasakojo ir tai jinai iš pradžių dar nenorėjo pasakoti, nes matyti buvo labai traumuojantis prisiminimas, bet po to jinai papasakojo viską ir taip pat jinai vėliau ir liūdys teisme. Būtent po šio merginos pabėgimo Kazys sugalvojo, kad jisai negali leisti kitai savo aukai pabėgti, nes taip jį galėtų ir policija sugaut, kad šį kartą jam reikia naudoti kažkokias virves ar
kažką kitą, kas galėtų sulaikyti merginą ir kad jinai niekada negalėtų nuo jo pabėgti. Tai kai jis jau vėliau bus suimtas kalėjime, jisai prasitars kitam kalėjimo savo kamerus, kaip ir draugui, Petrui, kuris taip pat pacituos jo žodžius. Po to karto aš savo prisiekiau, jog vėliau aukas kankinsiu pririšęs prie medžių, kad jos nepabėgtų. Galiausiai jisai vėl nusprendė, kad jisai vėl nori kažką kitą užpulti, vėl kitą jauną merginą. Tai trečia jau auka ir antra bus nužudytoje jo auka. Įvyko 2000 gruodžio 8 dieną, buvo jos vardas Eglė ir jai buvo 25 metai. Jinai buvo Elektrėnų gyventoja ir būtent toj pačioj vietoj, tą dieną kažkur apie 6:30 vakaro mergina žemuosiuose paneriuose, kaip ir ankstesnė ta Gerda mergina, kur skiau pati pirma mergina, jinai įsėdo į tą patį automobilį, nes jinai pavėlavo į savo autobusą, kurį turėjo įlipti, nes jinai dirbo. Bet kas keistai apie šitą, pavyzdžiui, bylą, kad jinai kartais, jeigu jinai pavėluodavo autobusą ar kažkas kito nutikdavo, jos brolis taip pat, jisai vis laik važiuodavo kažkur apie 6 valandą pro tą stotelę, kur jau turėjo tenai laukti, ir kad jeigu jinai nespėtų ar ką nors, kad jisai ją paimtų ir jisai parvežtų ją taip pat į namus. Bet tą dieną, čia buvo 5-dienis, kad ir tas brolis, jisai teigė, kad jisai 3 ar 4 kartus jau buvo pravažiavęs pro tą visą stotelę, bet jisai niekur nematė savo sesers. Ir jisai tiesiog pagalvojo, kad tikriausiai jinai nuvyko į namus autobusu ir kad viskas gerai. Ir kad jisai tuomet irgi nuvažiavo į namus, nors ir jie prasilenkė vos keliom minutėm yra teigiama, nes pati mergina buvo tik neseniai sėdus į pačio Kazio Jonaičio mašiną ir po to brolis irgi tiesiog pravažiavo, bet merginos jau nebuvo stoteliai. Taip pat Jonaitis, kai jau pradėjo vežti šitą merginą, jisai išsuko iš kelio, jisai pradėjo važiuoti kitu keliu, negu jisai teigė merginai. Jisai išsuko Trakų rajone netoli Daubų kaimo, jisai išsuko ir iš pradžio apsimintė, kad jo automobilis kaip ir užklimpo, kai mergina irgi tuomet išlipo iš mašinos, jisai užpuolė merginą, pradėjo ją mušti stipriai, smaugti, tuomet vėl nusivedė tiesiog toliau į pamiškę ir tenai vėl atliko savo sušlykščius dalykus su ta mergina, ką jis ir norėjo. Mergina taip pat pririšo šiuo metu jau prie medžių, tai čia bus šiek tiek kitoks jo visos jėgos darymas, kad šį kartą ir taip pat dar kitą jaugai, kad jis jau jas pririš prie medžių, kad jos, kaip jau sakiau, kad nepabėgtų. Taip pat jisai ją taip stipriai mušė, kad jos net ir kaukulė buvo irgi sulūžus keliose vietose. Kai jis užmušė merginą, jisai tiesiog šiek tiek šakom apdėjo, bet paliko pačią merginą pririštą prie medžio, įsėdo į savo automobilį ir vėl išvažiavo savo keliais. Taip pat iš merginos jisai paaugė kosmetikos ir kitus jo asmeninius daiktus, kuris vėl parsivežė į savo namus ir vėl paliko tiesiog visiem atviroje vietoje. Po kurio laiko taip pat policija ieško ir šitos merginos, bet niekaip jiems nesisekė jos taip pat surasti ir jinai bus nerasta taip pat ilgą laiką. Šeima irgi visur ieškojo, bet nieks nežinojo, kur yra mergina. Taip pat tiek žiniasklaida, tiek policija jau šiek tiek kaip ir pradėjo kaip ir dėti vieną prie vieno, kad galbūt čia tas pats nusikaltėlis atlieka visus šitus nusikaltimus, nes tiesiog visas tas dingimas buvo šiek tiek panašus, bet kol jie neturi surastų aukų, jiems buvo sunku kažkur pradėti tyrimą. Tai atėjo jau 2001 metai ir 4 auka ir 3 auka, kuri bus irgi nužudyta, buvo Jurgita Stenytė, tai čia buvo 2001 metų gegužės 9 diena. Šitai merginai buvo irgi vos 20 metų, tai labai jauna irgi taip pat mergina. Kas yra siaubinga, kad šitos merginos, pamena tą pirmą auką, kur sakiau Gerda, tai šita mergina ir ta Gerda, jos buvo draugės. Ir šita mergina, Jurgita, jinai žinojo, kad jos draugė tada dingo ir kad teigė, kad jinai transavo ir kad dingo ir kažkas ją pagrubė ar kažkas, jinai tuo metu dar nežinojo, kas jį nutiko. Ir teigiama, kad šitam vyrui senukui Kaziui, kad jinai pasipaskojo, kad jos draugė yra dingus, nes Kazys pats pasiklausė, kad kodėl tokia graži mergina tranzuoja, kad ar tu nebėgi, kad tau kažkas nutiks. Ir kad jinai teigė, kad aš nesėdu į kažkų jaunų žmonių mašiną, sėdu į senų žmonių mašinas, kaip tu, į patikimų žmonių mašinas, ir kad tikisi, kad jie nieko nenutiks.
Tai šitas pokalbį mes žinom, kad jis įvyko, nes tas pats kalinys, kuris buvo su pačiu Kaziu vienoje vienutėje uždaryti, kad jisai po to paliudijo teisme, kad būtent Kazys jam pasakojo šitą istoriją ir jų pokalbį, kuris įvyko tarp Kazio ir šitos Jurgitos. Visas scenarius vėl tas pats, jinai sėdo į priekinę sėdynę, kai jisai padvėjo tą raštelį, kurį jau sakiau, jinai pradėjo skaityti, tada jisai netikėtai jai trenkė su tuo kirvuku, kad jinai apsvaigo, jisai vėl sustojo, jisai sitempė ją iš mašinos, vėl atliko savo šlikščius dalykus, vėl naudojo tą pačią virvę, kurią naudojau ir prieš tai, pririšo savo auką, mušė ypač stipriai taip pat, ir galiausiai užmušys tą pačią merginą, vėl ją apdėjo visokioms kaip ir šokoliais, kad šiek tiek paslėp, bet ne per daugiausiai. Ir vėl palikus auto auką, įsėdo į mašiną ir vėl išvažiavo, prieš tai vėl apvogdamas merginą ir pasiimdamas jos visus vertingus daiktus. Šį kartą iš merginos pavogė ir Erikson telefoną. Artimieji žinojo, su kokiais daiktais buvo pati mergina dingusioji, dėl to pranešė policijai, kad jinai turėjo ir taip pat mobiliųjų telefoną. Policija labai tikėjosi, kad tas telefonas tikriausiai bus kažkada įjungtas ir kad mes susieksim šito žudiką būtent, kai jis įjungs savo telefoną. Pats Kazys, jisai, kadangi jis nebuvo protingas žmogus, jisai galvojo, kad jeigu jisai išims kortelę merginos, kuri buvo viduje ir įsidės naują kortelę ir jungs telefoną, kad telefonu niekas nesuseks, nes bus kita kortelė, nors žinot visi, kad viskas vyksta ne taip, kad priklauso nuo pačio telefono ir net nesvarbu, ar yra kortelė ar ne, vis tiek telefoną gali susekt. Policija tikėjosi ir tai buvo jų vienintelis dalykas, kuris galvojo, kad susies tą žudiką ir jį pavyks jiems sugauti. Galiausiai 2001 metais balandžio 21 dieną miške netoli Elektrėnų rasta žiauriai nužudyta 25 metų Vievio gyventoja Eglė. Tada dar maždaug po mėnesio buvo rasta kita mergina netoli kelio Vilnius Kaunas. Buvo jaunaviškė, kur jūs jau jai buvo vos 20 metų, Jurgita. Ir taip pat dar netoli tos vietos, tose pačiose apylinkėse buvo rastas 20 metų Gerdos lavonas. Prieš visą žudiko paiešką policija taip pat žinojo, jie buvo susidarę kaip ir autoportretą ir kaip tas žmogus turėtų atrodyti ir jie viešino ir visuomenį visą informaciją, kad tas žmogus turėtų būti pagyvenęs, atrodyti, kad patikimas, kad mergina pasitikėtų juo, kad nekeltų grėsmės žmogus, dėl to jie žinojo, kad žmogus turi būti tikriausiai senesnio amžiaus žmogus, nes jie žinojo, kad į jauno vaikino 20-mečio, 25 metų vaikino mašiną mergina tikrai nesėstų. Tai jau 2001 metų birželį žudikas šitas buvo suimtas Kazys Jonaitis, nes jau kaip sakiau, jisai pasijungė savo telefoną ir jį tai policija susegė ir čia buvo jo lemtinga klaida. Iš pradžių beje buvo kaltinamas vienas iš jo įsūnių, nes jisai irgi buvo su tuo telefonu, bet po daugybė apklausų ir įrodymų susirinkimų buvo išsiaiškinta, kad tai ne tas sūnus yra kaltas ir jis niekaip nėra prisidėjęs, o būtent Kazys Jonaitis yra kaltininkas. Jisai buvo suimtas, jisai aišku visą kaltę neigė. Jisai neigė net tiek daug metų iki šių dienų, kad aš nežinau, jisai viską neigė, aišku, jisai sakė, kad jis tikrai tų merginų nieko jau nepadarė, nors buvo krata įvykdyta tiek jau namuose, tiek garažus ir visose vietose, kokias jisai tik tai turėjo. Ir buvo rasti daugybė merginų daiktų, kur jūs kaip tie pavogti daiktai, jie buvo pristatyti šeimoms ir šeima atpažindavo, kad ar pavyzdžiui batai merginos, ar makiažo ten tam tikri dalykai, ar akiniai, ar kiti daiktai. Tas pats telefonas, kad buvo atpažinti, kad čia yra būtent aukų tie daiktai. Ir taip pat buvo dar rasti kiti daiktai, kurie priklausė tai merginai, pamenot, kur skiau pabėgo, tai 17 metų merginai. Kad ir jos daiktai buvo rasti pas jį namuose. Kadangi ta mergina, jinai nebuvo kreipusi į jokią policiją, policija pradėjo ieškoti būtent tos merginos, Evelinos. Jie pradėjo jos visos ieškoti, nes jie galvojo, kad jinai irgi taip pat negyva tikriausiai, bet kaip jinai sužinojo, kad jos ieško policija, jinai patėtėjo į nuovodą ir galų galiausiai jinai pasipaskėjo policijai, kas nutiko jai ir po to sutiko liūdį teisme prieš būtent Kazį Jonaitį. Beje, Kazys jisai teigė, kad aš net nežinau, kad šita mergina ir aš jūs niekada nesumatęs ir jinai mane nori apšmeišt. Aš niekada prie jos nelindau seksualiniu būdu ir kad bla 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 bla, jis tiesiog bandys susukti visais įmanomais būdais, kuriuos tik galėjo. Dėl tų daiktų beje jis teigė, kad aš nusipirkau juos turge,
kažkaip labai įtartina, kad jis visus daiktus nusipirko turgu ir tiek daug dar aukų daiktų. Ta žmona, kaip jau sakiau jo, irgi teigia, kad jinai galvojo, kad jisai nusipirko tuos daiktus turgu ir kad jinai irgi nieko apie tai nežino. Kai jis buvo apklausimas, tai tardytojai, policininkai iškart suprato, kad jam rūpi tik jis pats, jisai daug melavo, taip pat ten buvo paminėta, kad jį reikėjo labai kalbint, prie jo švelniai eiti, nes jisai elgėsi lyg kaip vaikas, kad jeigu jam duodavo, pavyzdžiui, skanaus maisto, kavos ar kažko tokio, tada jis šiek tiek kažką pasakydavo, jeigu tik su juo pradėdavo griežčiau kalbėti, jisai užsidarydavo ir jisai lyg kaip vaikas visada nustodavo bendraut, kad policininkai teigė, kad su juo jam buvo sunku dirbti, nes jisai labai buvo, tiesiog psichologiškai su juo buvo labai sunku dirbti. Tuomet, kaip jau sakiau, buvo ir jo protas tikrinamas, kad ar jisai pakaltinamas, ir tada buvo jo tas ir IQ nustatytas, kad ypač žemas, ir kad taip jis yra pakaltinamas, kad jisai neturi kažkokių ten proto stiprių sutrikimų, kad kai kurias ligas galbūt jisai turi, bet tos ligos nepateisina jo nusikaltimų, ką padarė jisai. Kai atėjo teismo dienos, jisai gavo iki gyvos galvos, nes jisai buvo pripažintas kaip ypač pavojingas žmogus ir ypač žiaurus žmogus ir taip pat, kaip jūs kai buvo ne vieną kartą teistas, čia buvo jau ketvirtas teistumas, tai manau, kad jisai niekada jau taip ir neišeis į laisvę, nors jisai iki šių dienų ir taip pat ilgus metus jisai teiks, nes teismas buvo trečiais metais, jisai teiks, kad čia ne jis ir kad jį visi bando tik tai apkaltint. Ir suversti jam kaltę, nors yra daugybė įrodymų, kad tai jisai buvo. Ai, taip pat jisai buvo pateikęs tokią versiją, kad tos merginos, jos pačios prie jo lindo ir jos pačios norėjo iš jo kažkokių seksualinių norų su juo. Kas su daug išlikščiusi, nuo ko norėtų kažką daryti, dar aš nesuprantu. Kodėl jis negali kažkokius geresnės istorijos suklauti, aš irgi nesuprantu. Pat teismo metu buvo ne vien liudininkė ta mergina 17 metų, bet buvo taip pat ir jo tie kameros kaip ir draugai, kurie buvo kartu su juo kameroj, tas buvo vienas vyras, kurį aš jau minėjau prieš tai, kad jisai buvo pasibaisėjęs ir pasišlikštėjęs pačių Kazio darbais. Dėl to jisai tik tai sutiko liudyti teisme ir pasakyti, ką jisai būtent sakė kameroj ir panašiai. Taip pačiam kalėjime, kol jisai laukė teismo, pačio Kazio aišku nieks nekentė, nes visi nemėgsta tokių žmonių, kurie kažką šlikštaus padaro merginom tokiais būdais. Bet tas vienas asmuo, kuris ir liudijo teisme, jisai teigė, kad aš jį įsileidau į savo kamerą, aš prieš jį nesmurtavau, aš stengiau su juo kaip ir susidraugaut ir aš jam teigiau, kad galbūt net ne tu tai padarėjai, kad galbūt tuve tiesiog bandau kiti apkaltinti ir kad tada jisai prisipažino jam, pradėjo pasakot, ką jisai darydavo to merginom ir kokie išlikščiais būdais jisai viską tą padarydavo. Taip pat kitas iš įkalčių buvo, kad ant merginų kūnų rado tam tikrų plaušelių ir taip pat buvo tie visi plaušeliai nuo jo pačio mašinos. Tai rodo, kad merginos buvo Kazio mašinoj, nes tie tiesiog prilipo prie jų rūbų ir tokiai buvo išmestos miške, dėl to tyrėjams irgi galėjo įsiaiškinti, dar buvo vienas toks papildomas įrodymas, kad Kazys yra vis dėlto prisidėjęs prie šito nužudymo merginų. Taip pat surastas tas pats kirvukas, kuris jau su juo vis laikas sutrenkdavo merginai. Tai buvo galutinis teismo nuosprendis ir buvo jau sakoma, kiek metų jisai gaus kalėjime ir kai buvo pasakoma, kad jisai gaus iki gyvus galvos. Aplinkiniai teigė, kad jisai šiandien murmėjo savo kažką panosį, buvo pasipiktinęs, kelis kartus šiek tiek ir garsiai jau kažką pasakydavo, kad teismas net, teismo tie visi teisėjai teigė, kad jie sakė, kad jie nori jį išvesti iš salės, bet po to vėl paliko, kad jis tiesiog murmėjo kažką ten ir nepritarė, šventai darydavo su galva ir kad tiesiog atrodė žiauriai nepatenkintas teismo nuosprendžio. Bet kažkokių kitokių emocijų, pavyzdžiui, verkimo, ar gailėjimusi, ar atsiprašymo, iš jo niekas nesulaukė. Taigi už 4 merginų išžaginimą ir 3 iš jų nužudimą teismas priteisė Kazį Jonaitį, 60 metų jam tuo metu buvo, Grigiškių gyventoje, 2003 metais pripažino jį itin pavojingo recidivisto ir nubaudė kalėti iki gyvos galvos. Taip pat jo žmona Jonaitinė, jinai irgi turėjo kaltinimus dėl tų voktų daiktų, kaip jau sakiau, ir kad dėl žinojimo, kad tikriausiai jie yra pavokti arba kažkaip kitaip nelegaliu būdu atsidūrė namuose, bet kad nesikreipė niekur į policiją. Tai taip pat nebuvo nubausta 3 metų kalėjimo, bet galiausiai buvo panaikintas visas šitas kalėjimo laikotarpis ir buvo tiesiog nustatyta jai tokia kaip ir amnestija.
nors, kaip jau sakiau, jinai visą laiką neigė, kad jinai kažką žinojo. Ir nu iš pradžių teigė, kad jinai net negalėjo patikėti, kad jisai galėtų kažką padaryti, kad jos vyras galėtų kažką padaryti moteriams, kad jisai buvo geras žmogus, dažnai pykdavo, šaukdavo, bet kad jisai buvo geras žmogus, jinai teigė. Kalėjimo metai, kai prasidėjo, jau visi nekentė, kaip jau sakiau, nekentė tiek kaliniai, tiek prižiūrėtojai, nes jisai skusdavosi dėl menkiausio šuduko, yra teigiama, kad jisai parašė daugiau negu 15 skirtingų laiškų į visokias institucijas, kad tai jau teisės pažeidžiamos, tai kiti prieš jį smurtauja, tai maistas jam negeras. Tai ta vienutė, kurio jis yra negera jam, tai jam tas negerai, tai jam tas negerai ir kitis, tai kad prižiūrėtojai nenori laiškų jo įsiųsti, vis tiesiog skundžiasi dėl betkiausio tokio, nežinau, prasižengimo, nežinau, ar tai tiesa, ar jisai nori dėmesio, manau, kai kurie iš jų tikriausiai tiesa, pavyzdžiui, dėl smurto, nes tikrai žmonės visi tikriausiai jau tai nekenčia. Bet kad tiesiog visi iš vien skundžiasi viskuo, kiek tik tai manoma, jisai bandė taip pat ir prisiteisti iš valstybės pinigų dėl netinkamų sąlygų jo laikymui tenai, bet visi jo šitie prašymai visą laiką būna atmesti ir iki šių dienų nei vienas prašymas jau nebuvo kaip ir patvirtintas, kad tai, pavyzdžiui, būtų teisybė ar kad jam būtų priteista kažkokių pinigų. Taip pat pacituosiu vieną iš jo citatų, kurią jisai parašė vienam iš savo tų apeliacinių teismų. Jokio riebalo iš valstybės negauno, vienu vandeniu išvirta viskas, dešrų nevalgau, viskas dirbtina, dėl to jaučiuosi nusilpęs ir ypač pažeidžiamas. Ir dėl to jisai norėjo prisiteisti iš valstybės pinigų. Nors kaip atkirtį gavo atsakymą, kad yra kalėjimuose tos kaip mini parduotuvėlės ir kad tu ten gali nusipirkti tam tikrų daiktų, maisto, tam tikrų daiktų, kurių tu norėtum ir kad tu galėtum sočiau pavalgyti, bet tau reikia pinigų. Bet jisai teigia, kad jisai neturi pinigų, dėl to jisai negali nusipirkti tų daiktų ir dėl to jisai nori, kad prisiteis pinigų iš valstybės ir tada jisai galėtų nusipirkti toj parduotuvėlėj tam tikrų maisto produktų. Kitas akibrokštas, kuris vyko visiškai va neseniai, jisai po 20 metų galiausiai pusiau prisipažino, kad jis kaip pusiau, jisai neteigė, kad taip aš padariau visus nusikaltimus, aš labai gailiuosi, labai atsiprašau, bla bla bla, kad aš jums galiu papasakot pats iš savo versijos, kas įvyko ir kad tos merginus ne pačius norėjo su manim santykiaut, bet aš kad per prievartą jas kažką jam padariau ir tą nužudžiau, jis netokiu būdu prisipažįsta. Jisai tik iš dalies prisipažino, bet tai praėjo net 20 metų nuo jo sulaikymo, nes šį įvyko visai neseniai. Ir jisai įmanoma prisipažino vien dėl to iš dalies, kad jisai nori išeiti anksčiau į laisvę, nes jisai prašė, kad jį paleistų anksčiau į laisvę. Jisai sakė, kad jis gailisi ir kad jis jau išgėjo, jis lanko bažnyčios tas visas pamaldas ir jisai kitas žmogus. Ir kad jisai išėjęs į laisvę tikrai nieko nežudytų, nes jis yra jau senas žmogus, nors jisai buvo senas ir žudydamas merginas. Bet teigia, kad jam jau yra daug metų ir jisai norėtų laisvėj sutikti savo dienas. Bet iš psichologijos pusės buvo parašyta, kad jaunatis dažnai išgyvena nuotaikų svyravimus, patiria nerimų ir įtampus jausmus, jo socialiniai įgūdžiai yra ypač silpni, bendravimas su kitais yra tik paviršutiniškas. Todėl jo prašymas taip pat buvo atmestas, nes jisai pripažintas, kad jisai yra labai labai pavojingas žmogus visuomenė ir turi labai didelį procentinį lygį, kad jisai gali vėl nusikalst kitose kažkokiuose srityse, o gal net ir toj pačioj. Lygtais buvo šitas visas prašymas parašytas 20 arba 21 metais, kai jis norėjo išeiti anksčiau į laisvę. Ir po to, būtent po šio viso atmetimo jo, jis vėl kreipėsi į visas instancijas, kad dėl ko jis žino dabar priežastį, dėl ko buvo atmestas jo visas prašymas. Ir jis teigė, kad žiniasklaida prieš mano šitą oficialų apeliacinį laišką parašė labai šlykščių dalykų apie mane spaudoje ir jie parašė daug netiesos ir smelo ir šmeišto prieš mane ir dėl to dabar buvo mano tas visas apeliacinis laiškas atmestas ir dėl to, tik dėl to aš negaliu išėti anksčiau į laisvę, nes jisai kaltino žurnalistus, kad jie yra prisidėję prie jo šmeišto. Taip pat buvo atveju, kai žurnalistai norėjo su juo padaryti kažkokius interviu, ar tie patys
darbuotojai policijos norėjo jį labiau apklausti, bet jisai niekada nėra davęs tam tikrų interviu, nes kaip jau tik tai paklausė, kad papasakytų kitą apie savo kas, ar kodėl jūs tai padarėte, ar kažką, jisai teigė, kad aš nenoriu apie tai kalbėti ir kad keičia temą ir jisai niekada taip ir nėra savo versijos papasakęs. Tikros versijos, kas nutiko. Todėl jis manau, kad jisai galbūt niekada ir net nepasakys tiksliai, nes jisai yra tiesiog narcisistinis kažkoks galbūt net psichopatijos požymių turintis žmogus, kuris nori naudos tik tai sau. Ir kai jam yra gerai, kai jisai nori, kad kažkas jam priteistų pinigų ar kažkas išsiųstų jam jau tam tikrus laiškus, tada jisai kaip ir sutinka iš dalies jau, kad jisai yra kaltas. Bet jeigu tik tai norima iš jo kažkokių sužinau daugiau informacijos, tada jisai vėl viską atmeta ir vėl viską neigia, kad jisai tikrai yra nekaltas. Tai vienu žodžiu. Čia yra tokia byla, taip pat jo žmona, ta jaunaitinė, įsiskyrė irgi taip pat dar visai neseniai, nes jinai teigė, kad aš įsiskiriu su juo tik dėl to, kad aš nenoriu, kad ant mano kapo būtų užrašyta būtent jo pavardė ir kad žmonės galbūt po mirties ateitų ir vandalizuotų jo tą kapą, dėl to jinai su juo irgi taip pat įsiskyrė. Ir kad teigė, kad jinai iš pradžių, kaip jūs kaip netikėjo, kad jis viską tą padarė, bet kad po kurio laiko jisai pats jai prisipažino ir teigė, kad taip aš viską padariau ir tada jinai juo patikėjo. Jo žmona teigė, kad jinai yra pasišlikštėjęs visais jo darbais, kai jisai padarė šlikščius nusikaltimus ir kad jinai niekaip neteisina jo. Jei yra jo gaila, taip, bet jinai tiesiog jo niekada neteisina ir jinai dabar išlikštėjus visuo. Čia yra toks pasakojimas, šita galbūt buvo byla šiek tiek ilgesnė, nes šiek tiek daugiau kažkokios informacijos galėjau surasti. Galbūt kažkur suklydau, galbūt kažką praleidau, parašykite apačioj, bus labai įdomu man sužinoti jūsų nuomonę, ką jūs galvojate, ar jūs galvojate, kad jis jau pasitaisė ir jam jau galima išeiti į laisvę, ar jūs galvojate, kad jis turėtų sutikti savo dienas kalėjime. Mano nuomonė asmeninė, aš nemanau, kad jis kažkada turėtų išeiti iš kalėjimo. Jūs jau visi žinot mano nusistatymą prieš tokius žmonės, kad labiausiai man yra šlykštus tie žudikai, kurie kažką padaro vaikam. Aš jokiais būdais tokių žudikų neužjaučiu ir man nesvarbu visiškai, kiek jie po to kenti, nes čia mano manimo yra karma. Jeigu kažką padarai kažką vaiko išlykštaus, ar psichologiškai, ar fiziškai, ar seksuališkai, mano manimo, tu turi praleisti iki gyvos galvos kalėjime. Arba kaip šitas vyras Kazys šlykščiais būdais su merginom taip darydavo. Irgi mano manimo puiku, kad jis iki gyvos galvos, nes mano manimo, tokie žmonės, kurie seksualiniu būdu užpuola, jie niekada nepasitaisys ir jie negali išgyti ir jie negali, nežinau, laikyti savo tų visų norų tai daryti ir aš manau, jeigu jis ir išeitų, nesvarbu, kad jisai senas toks vyras, jis tikrai, manau, bandytų kažką kitą vėl užpulti. Man jau visai negaila, kad ir kokia buvo tragiška jo vaikystė, dabar, kaip jisai yra kalėjime ir kad jisai teigia, kad jisai kankinasi, man asmeniškai jau tikrai negaila, nes jisai gavo tai, ką nusipelno, kai jisai žodį savo aukas tokiu šlikščiu būdu, jis negalvojo apie jas, kad jom kaip skauda ir kaip artimiesiams skaudės. Jisai galvoja vien apie save, dėl to aš manau, kad jis turėtų visą savo gyvenimą praleisti kalėjime, kur jam ir vieta. Aš jau daugumą atveju beveik kiekvienoj byloj, kur darau iš užsienio, aš visą laiką pasakoju apie vaikystę nusikaltėlių ir aš jums neveltui apie ją pasakoju, nes dažniausiai jos būna visos žiauriai blogos kaip ir šiuo atveju. Dėl to visiems visą laiką sakau, kad negalima jokiais būdais smurtauti prieš savo vaikus, tiek psichologiškai, tiek fiziškai, tuo labiau seksualiniu būdu. Nes vaikas, jisai nuo pat vaikysis, jeigu patiria tam tikrus tokius blogus dalykus, jisai ir užauga toks žmogus. Galbūt jisai netaps žudiku. Didelis šansas, kad jisai netaps, nes vieni kiti tampa žudikais, bet tikrai jisai bus kažkokių problemų turintis vaikas, ar jis turės pykčio problemų, ar jisai turės, nežinau, negalės bendrauti su kitais žmonėm artimai, nepasitikės kitais žmonėm, ar savęs nekęs, savęs nemylės, ar prieš save smurtaus, prieš kitus galbūt smurtaus. Kad smurtas vaikystėje niekada, ar užaugęs visur smurtas niekada nėra geras prieš žmogų, vaikystėje ypač, nes labai pažeidžia vaikus, todėl sakau visą laiką per savo bylas, kad negalima jokiais būdais smurtauti. Nors žinau, atsirandu tokių žmonių, kurie parašo, kad prieš mane mažą smurtavo ir aš užaugau geras žmogus. Ne,
Aš tikrai nepalaikau smurto jokiais atvejais ir jokių smurto formų taip pat nepalaikau. Tai saugokit savo vaikus, mylėkit savo vaikus, tie, kurie turi vaikus šiandien, apkabinkit juos stipriai, išbučiuokit ir pasakykit, kaip stipriai juos mylit. Ir užauginkit gerais, gerais ir dorais piliečiais. Tai čia mano toks jums pasakymas, tikiuosi jūs turėsite gerą dieną, tikiuosi su jumis susitikti visais kitame mano videoje. Ir dar kartelį geros jums dienos ir iki pasimatymų. Bye!